Sveiki, mėlyjei, dviem sakiniai susigytų Besagirskų. Mes čia aptarėm žaliasios obligacijos popierius, žaliuosius pirkimus, žaliai smegenų plovimą. O šiandien visgi kitas porą kartų užsiminė apie tai, kaip valstybė moka sėkmingai pataškyti pinigus. Ir galbūt pradėkime nuo štai šitos mūsų temos iliustracijos. Artūras Skardžius Seimo posėdyje tiesiog pasakė, nu, man labai sunku suvoksti tai, kad galima per 3 metus be jokių kriterijų ir be ataskaitų ištaškyti 4 milijardus eurų. Nustebino tai, kad per 4 metus, na, objektyvumo dėlį reikėtų pasakyti, kad per 3 metus, 22, 23 ir 24 nacionalinės pažangos planui, taip jisai vadinamas, buvo ištaškyta daugiau negu 4 milijardai eurų. 4 milijardai eurų. Pasirodo, kiekviena ministerija turėjo savo pažangos planą, todėl kad buvo toks poreikis. 14 pažangos planų, kuriuos koordinavo, nekoordinavo vyriausybės kanceliarija. Taip ir negalėjo atsakyti. Ar buvo priemonėms taikoma naudos kaštų analizė, pasirodo, nebuvo. Pagrindinis argumentas – reikėjo skubėti. Keista. Tai mano klausimas pagrindinis buvo, o kasgi pasiekta, ką pavyko pasiekti, turint tą 14 individualių pažangos planų. Ir, žinokit, iškritau beveik iš kėdės, kai valstybės kontrolierius pasakė, kad iki šiol nėra kriterijų vertinti pažangai. Ką tu pats apie tai galvoji? Valstybė turi puikią patirtį. Atsimenant, COVID-o pinigai irgi keli milijardai pinigų tiesiog prapuolė be jokių ataskaitų, neaišku kur, neaišku pagal kokius kriterijus. Na, tai čia irgi aš nemanau, kad juos kažkas įsidėjo į kišenę, bet tiesiog jie buvo, na, tikrai ištaškyti ir neaišku kam. Tai aš manau, kad na, yra, sakykime, daug versijų mes čia galim iškelti, bet aš manau, kad galbūt šita valdžia nebaisiai tikisi būti perrinkta ir už tai galbūt tų pinigų kažkaip reikėjo, arba, na, kita versija gali būti, kad kompetencijos lygis yra toks žemas, kad nieks nesupranta, kas vyksta aplinkui ir tiesiog plaukia pasroviui. Na, nežinau, aišku, čia mažai tikėtina, nes manau, kad na, tie žmonės, kurie, na, nežinau, kaip čia pasakyti, mandagiai nebaisiai protingi sėdi kai kuriuose postuose, jie specialiai tam pasodinti yra, tam, kad kažkas tai aukščiau galėtų sakykime, gyvendinti savo tikslus. Bet šiaip, nu, iš viso, nu, pasodinti tikslai, bet 4 milijardai, sakytai, per 3 metus, 22, 23 ir beveik 24, ir valstybės kontrolė sako, kad nėra kriterijų, nu, kaip taip įmanoma būti, gali būti civilizuotai valstybei? Na, aš manau, kad ta prasme taip negali būti ir aš manau, kad, na, normalioji valstybei pirmiausia turėtų atsistatydinti premjeras, atsistatydinti tų ministerijų atstovai, kurie nepateikė aiškių ataskaitų ir taip toliau ir kurie net nesusiplanavo savo kriterijų. Tai aš manau, kad tai turėtų, nu, atsistatydinti vyriausybę. Na, bet Lietuvoje mes prie visko pripratę ir jau niekas nebestebina ir aš manau, kad sakykime, jeigu ir paaiškėtų, kad biudžete nebeliko pinigų, ar dar kažkas, ar dar kokia nors nesąmonė, manau, kad, na, niekas nenusteptų, nes šita vyriausybė jau mus priprato, mes tiesiog įgijom refleksą, nieko nebesistebėti, gali būti didžiausia nesąmonė, bet sakom, nu, taigi, bet čia Šimonytės vyriausybė, nu, prie jų galima visko tikėtis. Tai, o galbūt tai yra tokia, žinai, iš tiesų mes labai gerai gyvenam, nes štai Skaistė praėjusią savaitę pasakė, kad kitais metais diržų verštis nereikės, galim taškyti pinigus. Toliau informacija buvo apie tai, kad atlyginimai 10 kart greičiau augs negu infliacija. Nors tiesą pasakius, jis Gorodinas toksai šią savaitę pasakė, kad nenustojantis kainų augimas darosi šiek tiek baisu.
čia kažkokia tai chaosas. Keturi ištaškyti, atlyginimai augs 10 kart greičiau negu kainos ar infliacija, diržų verstis nereikės, Izgorodinas, kainos auga ir tai darosi baisu. Gal tu gali kaip ekonomistas paaiškinti, kas čia darosi? Na, iš esmės, kad kainos auga ir darosi baisu, tai yra tiesa, na, žodžiu, bet iš kitos pusės metom situaciją Europoje. Iš tikrųjų, Vokietijos įmonės traukiasi, dalis keliasi iš Europos, mūsų pagrindinė eksporto rinka jau tampa nebe Vokietijoje, o Lenkija. Ir iš esmės, na, Europoje tikrai laukiama recesijos. Bet mes labai mokam skolintis ir taškyti pinigus, ir o kalbant apie skaistės retoriką, tai yra labai paprasta. Na, skaistė žada šviesų rytojų, nelaimi rinkimų ir sako, nu va, dabar šitie traukiasi diržus. Nes kokia beteitų vyriausybė labai turės susiveržti diržus, nes yra, na, du objektyvus kriterijai – išvaistyta labai daug pinigų, tai yra jau prasiskolinta, sakykime, 1,5 karto padidinta skola per 4 pastaruosius metus. Antras dalykas – mūsų eksporto rinkos traukiasi kosminiu greičiu. Ir nematom jokių realių atsigavimo ženklų, na, sakykime, gal irgi tos valstybės pasiskolins kažkiek pavartos, bet jau vis tiek jau vidutinių laikotarpių atrodo viskas blogai. Ir skaičiai sakys, nu, žiūrėkit, atėjo kita valdžia, traukiasi diržus, bet būtume mūsų išrinkę, toliau mes būtumėm davę pinigų ir viskas būtų gerai. Taip, kad iš esmės situacija tikrai daug nieko gero nežadanti, čia Kubilių savo pranešimą irgi buvo pasakęs, nusileidau Lietuvą ir niekas nesugriuko. Na, ta prasme, kaip pasakyt, jeigu moki skaičiuoti iki 3 ir nesupranti procesų, tai taip ir atrodo, kad nesugriuko ir Mozambike nusileidus, atrodo, stovi pastatai, yra gatvės, mašinos važiuoja ir sakysi, o, žiūrėkit, kaip gerai žmonės gyvena. Ta prasme, bet jeigu nors kiek turi ekonominę supratimą, nors, sakykime, nu, baigiai 3 klases, tai supranti, kad ta situacija nėra tokia labai paprasta šiandien dienai. Ir iš tiesų, ta prasme, kad na, algų kilimui prielaidų aš apskritai nematau. Vienintelės galimos algos, kurios kils tai valstybiniam sektoriui, kad nes galbūt dar pataškys pinigų prieš pat rinkimus. Nu, tai būtų labai gražus žingsnis prieš pat rinkimus pakelti valstybinio sektoriaus darbuotojams algas. Iš vienos pusės, jei rinkimus ateis laimingesni ir balsuos labiau už konservatorius, iš kitos pusės, naujai valdžiai atėjus bus dar daugiau problemų ir tada jiems bus lengviau kritikuoti. Tai tikimybė yra versle, algų kelt, na, tiesiog šiandien dienai nėra iš ko. Taip, kad algos kils prielaidos yra labai abejotinos, kainos jos kyla ir matom, kad jos ir toliau kils. Tai mes dar kalbėjom apie mokesčius ir ypatingai nekilnojamo turto mokestį. Čia gandai yra tokie, kad visgi jie bandys prastumti per 4 Seimo posėdžius, kurie bus po rinkimų po 26 dienos po antro turo. Ir kažkaip keistai tokie sigitai sutapimai. Mes praėjusią savaitę apie tai kalbėjom. O štai šią savaitę pasirodo informacija, kad suskaičiuota, kokia viso Lietuvoje įregistruoto nekilnojamo turto vertė. Ten virš 202 milijardų, iš kurių ten apie 150 milijardų, virš 150 milijardų yra pastatai, būtai, namai ir panašiai, ir virš 40 milijardų žemė. Tai ar tai nėra toksai, žinai, neurolingvistinis programavimas, kad čia yra tikrai labai daug to turto ir įsivaizduokite, jeigu tos 200 milijardų mes apmokestintumėm, tai turėtumėm labai didelę naudą į valstybės biudžetą. Čia taip ir yra ir dabar čia pirmas žingsnis, antras žingsnis bus turčiai blogiečiai. Va, tie, kas turi daug turto, oligarkai, milijonieriai, na, pirmiausia, juos reikia nusmaukti ir jiem uždėti didesnį nekilnojamo turto mokestį. Čia tas greičiausiai bus ir aš manau, kad na, bus bandoma tą daryti. Iš kitos pusės, ką mes tuo pasieksim, arba ką valstybė tuo pasieks, kad vis daugiau bus investuojama už Lietuvos ribų ir vis daugiau pinigų bus išvežama. Lietuvoje nekilnojamo turtą buvo patrauklu investuoti dėl ganėtinai žemo nekilnojamo turto mokesčio. Na, sakykime, jis panašus kaip kaiminėse valstybėse, bet jeigu mes palygintumėm, sakykime, su Graikija, nu, dabar visi jau labai stipriai nagrinėjom Graikijos nekilnojamo turto mokesčius, ypač saloje, vienoje netoli Atėnų, nu, ir kitose salose, nes tai ten kažkiek skiriasi priklausomai nuo savivaldybių. Tai, na, iš esmės dar pakėlus mokesčius, na, mes jau
tapsim labai panašus į tam tikras zonas, pavyzdžiui, kaip Portugalija, tarkim, jau šiandien dienai Madeiroje arba Azoruose nekilnojamo turto mokesčiai yra mažesni nei Lietuvoje, kai kurios Europos pietų kraštuose irgi galima jau mažiau mokėti. Na, tai jeigu dar pakelsim, tai jeigu mokesčio lygmo bus labai panašus kaip Lietuvoje, tai aš manau, kad kodėl aš turiu investuoti į Lietuvoje nekilnojamo turtą, kur valdžia yra neprognozuojama, aš geriau investuosiu į Graikiją, į Ispaniją, į dar kitas šalis, kur aš tikrai galėsiu išnuomoti nekilnojamą turtą, pavyzdžiui, visus metus, o ne dalį laiko, kur nėra kitų, sakykime, rizikų, ypač politinės rizikos ir karo rizikos ir panašiai. Taip, kad tas nekilnojamo turto mokesčio augimas, jisai iš vienos pusės atrodo, kad paskatintų didesnį pajamų biudžetą surinkimą, bet iš tikrųjų jisai, koks bus pašalinis efektas, didelis gyventojų nepasitenkinimas, nes nekilnojamo turto Lietuvoje turi daug žmonių ir net ir mažas mokestis jis labai nervina, jau vien dėl to, kad reikia kažkur lysti, pildyti, deklaruoti, mokėti ir panašiai. Antras dalykas, tai pinigų išvežimai iš Lietuvos. Mes jau šiandien dienai matom, kad karo Ukrainoje prasidėjusi, kiek Lietuviai investavo kitose šalyse, įvairiais paskaičiavimais apie 2 milijardus eurų ir manau, kad tų investicijų bus dar daugiau, nes na, graža gera, šilta visus metus ir kaip minėjau, nėra svarbiausia, nėra jokios politinės ir finansinės rizikos, nes ten tie mokesčiai yra ilgą laiką stabilus. Pas mus jie kyla ir visi yra gąsdinimai, kad kils dar daugiau. Tai dabar vėl grįžtant prie tų taškimų, sakyk tavo nuomonę, ar čia yra visgi kažkoks blefas Skardžiaus, ar iš tikrųjų taip yra ir jie visiškai nesiskaito ir net ir, bet nu, valstybės kontrolė patvirtino, kad mes naudos ir kaštų neskaičiavom, mes nežinom, nes nėra kriterijų, kurie patvirtintų arba apspręstų, arba, na, paaiškintų tų investicijų ištaškytų tikslingumą. Na, kaip pasakyti, valstybės kontrolė turi pasakę, kaip yra, bet valstybės kontrolė neturi svertų kažką daugiau pasakyti, negu išsakyti nuomonę. Na, tai kaip auditas padaro audito, tu pats spręs, ką su juo daryti. Tai žodžiu, jeigu užsako įmonės ten savininkas, tai ir pamato, kad ten vadovas ar darbuotojai vagia, arba dar kažką netaip daro, nu jis gali imtis kažkokių sankcijų. Kadangi čia tie, sakykime, visi žaidimai eina nuo paties viršaus, ir virš jų nėra didesnės valdžios, nu yra teoriškai liaudis, bet liaudis apatiška ir netgi dalis liaudės sako, oi, kaip gerai, kad vagia, nes, na, neseniai kalbėjau su vienu žmogum, kuris sako, nu, už konservatorius balsuosiu, nes jie mane priklausomybę iškovojo. Aš sakau, kad sąjūdis iškovojo, sako, nesvarbu, ten Landsbergis buvo ir panašu, ir tegu vagia kiek nori, vis tiek balsuosiu už. Sakau, tai vagia Landsbergis, sako, nu, visi valdžioj vagia. Nu, bet ką darysi, bet nu, balsuosiu už Landsbergį. Tai čia, na, prasme, pas mus dalis tautos yra visiškai apatiški tiems dalykams, tiesiog įprasta atėjo valdžia ir jinai turi pasivokti, va, mažiau vagia, sako, tas mažiau vagia, arba vagia, bet ir daro kažką. Tai, na, va, nagi visi girdėjom tokių posakių. Tai, ta prasme, mes esam tiek nuleidę valdžios kartelę, kad, na, nu, mažesnis vagis yra geriau negu didesnis vagis, bet jiegi visi ateina vokti, visi, kurie prieina, yra nesąžiningi ir kokį daugiau į tą valdžią ir ten eina. Ta prasme, mes esam, kaip pasakyt, kaip visuomenė, na, visiškai na, nesugebinti kažką paveikti. Aš vieną istoriją dar iš senų laikų priminsiu, gal nežinau, esu pasakojęs kažkurioje mūsų laidoje. Ta prasme, aš du metus dėščiau Ukrainoje. Ir ukrainiečiai pastoviai skūsdavosi, kad jiems blogai gyvenasi, blogai sekasi, viskas korupcija didžiulė, pinigų nėra, čia skurdas, badas ir visa kita. Ir aš jos, kai jų paklausdavau, o kodėl pas juos tai blogai, sakau, jūs galit man ant pirštų pasakyti 5 priežastis, kodėl pas jūs blogai. Jie sakydavo, valdžia nedaro to ir išvardindavo 5 dalykus, ko valdžia nedaro. O sakau, o jūs patys, ne, mes patys, tai čia nieko nepadarysim, nėra jokių šansų, nieko nėra. Ir paskui aš turėjau susitikimą su Nyderlando premjeru patarėjų inovacijoms, vieno universiteto profesoriu, ir paklausiau, o kodėl Nyderlandai, būdami 8 pagal BVP gyventojų šalis pasaulyje, kodėl taip gerai gyvena. Ir sako, mes tą darom. Sakau, valdžia, sako, nebūna gerų valdžių. Visos valdžios ad hoc yra blogos. Ir tu kaip gyventojas turi
stengtis, spausti, nepaleisti valdžios, kad jinai būtų gera. Dabar, jeigu mes paklaustumėm bet kokio gyventojo su savo Seimo nariu išrinktų vienmandatė apygardoje, kada paskutinį kartą susitikai, dažnai atsakytų, kad niekada ir net nežinau, kas jis yra. Aš, pavyzdžiui, gyvenu savo kaimelį, nežinau kiek, apie 20 metų toj pačioj vietoj, ir kad mano Seimo narys yra Vytautas Kernagis, aš sužinau prieš metus, nes mes su bendruomenės pirmininkė einam į Vilniaus savivaldybę reguliariai kas kelis mėnesius ir tarkuojam savivaldybę, kad reikia spręsti mūsų kaimo problemas. Ta prasme, vieną po kito, vieną jau pradėjo spręsti šiemet, tai yra kelias valtuoja, dviračio tekus tikiesi, na, po kokių 5 metų spaudimo, kitų problemų kol kas dar nesprendžia, bet irgi mes einam tarkuoja. Ir šiemet netyčia mums einant atsirado Seimo narys, aš net nesupratau, ką šitas žmogus veikia, pasako, čia yra Seimo narys, kuris išrinktas mūsų apygardui. O sako, kodėl jisai čia 5 metus nesirodė ir dabar atėjo kartu, sako, taigi šiemet rinkiminiai metai, tai jam reikia užsidėti pliusą, kad jisai kažką veikia. Taip kad mes patys nespaudžiam savo, šitame tarpe ir aš, nespaudžiam savo Seimo narių, neduodam jiems pylos už kvailus balsavimus ir po to sakom, ai, va, blogas Seimas, ai, jie vagia, jie tą daro. Nes mums kaip piliečiams vienodai šviečia, jie tada jaučiasi nebaudžiami ir daro, ką jie nori. Tiesiog mes esam tokia valstybė. Ir pačiai pabaigai, ar tu galėtum įsivaizduoti, pavyzdžiui, tose pačiose Nyderlanduose, Danijoje, Vokietijoje, atsistoja jų ten, tarkim, parlamento narys ir pasako, kad vat, nėra kriterijų ir neaišku, kur ir kaip ir kokiu būdu ir su kokia nauda panaudoti per 3 metus 4 milijardai. Tai po daugiau, tai beveik 1 300 000 000 eurų per metus. Ir nieko, ir tyla, nei žiniasklaidoje niekur, vat, tas vat, Skardžiaus pareiškimas. Aš manau, jeigu tai įvyktų vakarų Europos, bet kurioje valstybėje, mes žinotume, per visą žiniasklaidą tas nueitų. O jeigu tai, pavyzdžiui, vyksta Balkanuose, visi yra įpratę, kad ten, sakykime, ministrai įsivaikina beždžionę Afrikoje ir visokius kitokius dalykus. Mes pripratę ir netgi šalia Balkanų atrodom pusėtinai, nes ten vagystės yra daug didesnės. Ir tai jau nieko nestebina. Tiesiog mes elgiamės kaip rytų Europą, kaip, sakykime, tą blogąją prasme rytų Europą ir tai yra, nu, tai yra normalu. Gyventojai apatiški, gyventojai ką mėgsta padaryti, pabumbėti ir feisbuke parašyti piktą komentarą, o tie rinkimus vis tiek balsuoja už tuos pačius, už konservatorius, už socdemus ir panašiai. Tie, kurie, sakykime, daro tuos dalykus, nu, taip jau yra, ta prasme. Mes tiesiog, na, buvo vienas ten toksai politikas, kuris sakė, mes nusipelnėme gyventi geriau. Manau, kad mes nusipelnėme gyventi blogiau. Tiesiog mes patologiškai norim blogai gyventi, mes nieko nedarom ir tikimėsi, kad ateis naujas vagis ir mažiau voks ir kažką ir mum padarys. Nu, tiesiog aš čia gal šaržuoju, bet iš tikrųjų mes patys kalti reikia pirmiausia pažiūrėti veidrodį, o po to pasakyti, kad na, gal nebebalsuojam už tuos, kurie vagė, o trečias dalykas, sakom, ką be išrinktų, mes turim jo nepaleisti. Jisai turi būti mums atskaitingas, turi su mumis susitikti, turim gauti iš jo žinias, turi po kiekvieno posėdžio feisbuke paskelbti, kodėl jis balsavo, kokie kriterijai ir panašiai. O ne pasakykim, kaip mano atveju, sakykim, mano kaimelį, kur aš 2 kadencijas žmogus sėdė Seime, mes nieks nežinom, nei iš kaimynų, nei nieko. Aš grįžęs iš tos savivaldybės susitikimo su Benkunsku, paklausinėjau kaimynų, sakau, nu tai kas yragi mūsų tas vienmandatė išrinktas Seimo narys. Apklausiau gal 20 žmonių, nei vienas nežinojo. Ir kai aš pasakydavau, jie labai nustebdavo, aš sakydavau, Vytautas Kernagis, sako, taigi jis miręs, ne, sakau, čia jo sūnus, šitas prisikėlęs ir sako, ai, Vytautas, nu, sako, gali būt, sako, bet nežinojom, kad toks yra, bet sako, mesgi balsavom, rinkom. Ir aš pats balsavau, tik aišku, ne už jį, bet net neatsimenu už ką. Ta prasme, sakau, irgi, nu, kaip ir prisidedu prie to, ai, nu jo, sako, tai gali būti, sako. Nu, va, mes tokie esam. Ačiū, Sigitai, baigdamas pasakysiu, na, jeigu mes tokie buvom kantri, kaip sakė Tadas Blinda Tomkaus lūpomis, mužikų karta, mužikas, nūnai kantrus, tai kažkodėl per paskutinius 30 nepriklausomybės metų mes vis labiau tampam mazochistinę tautą. Mums patinka kentėti ir patinka, kai iš mūsų tyčiajasi. Ačiū, Sigitai, iki. Ačiū.